Lietuvos miestelį. Aš noriu, kad ten laikiai lytų. Aš trokštų, aš laukiu senę, kad tavo smuikas užkimtų. Paskui tos arklių karietos ten kažko prikrauta ir per pietus. Dar, sakiau, kad žodžiai atsimu. Dar, dar, dar kelias ilgas į kalbas. Gal užteks. Daina graži. Taip pat atėjo vaikinų ir mergaičių grupė. Iksliau, vaikinų ir vienos mergaitės. Aš irgi kartais už mergaitę galiu būti. Va, ir pakrosim. Prašau. Jo, tik labai nepykit. Čia iš esmės mes net nebūtume lypi, bet mūsų čia prikalbino ir mes prieš 5 minutės susidūrėm. Ekspromptas iš ekspromptą. Jo. Thank you.
Oh,